Labas rytas visiems. Nors už lango dar ne taip saulėta, kaip norėtųsi, bet neišvengiamai vasara šiemet taip pat įvyks. Ir visi pradedame galvoti apie poilsį, atostogas, keliones. Planuojame ne tik savo, bet ir savo vaikų laisvalaikį. Tai šios dienos mūsų tema ir yra pasikalbėti apie tai, kaip organizuoti mūsų vaikų poilsį, kad vasara būtų ne tik smagiai, įdomi, turininga, bet ir saugi. Spaudos konferencijoje šiandien dalyvauja Valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos direktorė Ilma Skuodienė, Paramos vaikams centro vadovė Aušra Kurienė, Nacionalinio visuomenės sveikatos centro visuomenės sveikatos saugos kontrolės skyriaus vedėja Ingrida Skridailienė ir Santaros klinikų vaikų priėmimo skubios pagalbos skyriaus vedėja Ingrida Sapagovaitė. O visiems, kurie mus seka, klauso, žiūri, noriu priminti, kad visais klausimais susijusiais su vaiko teisų apsauga, geriausiais vaiko interesais, galite kreiptis į vaikų teisų liniją telefonu 8 810 800, elektroniniu paštu konsultacijos@vaikoteises.lt arba pabendrauti su konsultantais realaus laiko pokalbių programėlėje. Tai norėčiau pakviesti Ilmą Skuodienę pradėti spaudos konferenciją. Tai laba diena, ačiū visiems susirinkusiam, skiriantiem dėmesį vaikų atostogom ir vaikų poilsiu. Tikrai dar kartą noris priminti ir tevelėm, ir visiem, nežinau, organizacijom, įstaigom, žmonėm, kurie organizuoja vasaros užimtumą, kad kiekvienas vaikas turi teisę į kokybišką ir jo poreikius atliepinti tiek poilsį, tiek stovyklas, tiek užimtumą. Tikrai jau besibaigiant mokslo metam, vaikai džiugiai laukia vasaros atostogų, laukia vasaros stovyklų, turbūt tevelėm irgi yra labai svarbi užduotis atrinkti vasaros stovyklas ir pasiruošti vasarai. Tad šiandieną skiriam būtent dėmesį vasaros stovyklom, nes tai, ką matome, kad per paskutinius metus tikrai auga pranešimų skaičius dėl galimų vaiko teisų pažeidimų, būtent vaikam leidžiant laiką vasaros stovyklose. Tad šiandien kalbėsim apie tai, kaip yra svarbu tinkamai parinkti vasaros stovyklą savo vaikui, kaip svarbu, kad stovykla, jos užimtumas, nežino, aplinka, atlieptų vaiko poreikius pagal jo raidą, pagal gebėjimus ir panašiai, kaip svarbu yra išklausyti vaiko nuomonę prieš parenkant vasaros stovyklą, pasikalbėti su juo, ir noriu pabrėžti, kad labai svarbu parenkant vasaros stovyklą, kad abu tėvai, nepriklausoma ar tėvai gyvena skyrium, ar tėvai gyvena kartu, sutarti, kad ta stovykla, vasaros užimtumas yra tinkamas vaikui ir kartu visiems susitarti, kad vaikas leis ten laiką. Antras, kas yra labai svarbu, į ką skirti dėmesį prieš parenkant vasaros užimtumą ir vasaros stovyklą, pasidomėti, apie ką tai yra. Ne mažiausia kaina, ne akcija, o būtent užimtumas vasaros stovyklos, kokios temos bus kalbamos, kaip vaikai bus užimti, kas bus organizuojama ir ar tai atitinka mano vertybės, ar tai atitinka vaiko, nežinau, raidą, gebėjimą. Tikrai būna tėvų, kad po vasaros stovyklos arba vasaros stovyklos eigoje kreipėsi mus, kad tai yra netinkama tema, kad tai yra pažeidžiamos mano vaiko teisės, tad prieš išleidžiant būtina pasidomėti vaikų žimtumu, stovyklos tema, vaikų maitinimu. Gali būti, kad jūsų vaikas yra alergiškas arba atvirkščiai, jisai valgo tik mėsos gaminius, o stovykla yra vegetariška ir panašiai. Svarbu išsiaiškinti, kokie stovyklų vadovai organizuos užimtumą, jų išsilavinimą, ar jie turi išsilavinimą, ar jie yra išklausę pedagogikos, psichologijos kursus, ar jie turi tam tikrus pažymėjimus, kurie yra reikalingi, ar tai atitinka jų, nežinau, gebėjimus, ar jie gebės dirbti su vaikais skirtingo amžiaus, ar jie gebės atliepti jų poreikius. Ir aišku, labai svarbu išsiaiškinti, kurioje vietoje bus stovykla. Ar tai šalia vandens telkinių, ar ne šalia vandens telkinių, ar tai miško stovykla ir panašiai. Ir trečias dalykas, kuris yra labai svarbus, svarbu vaikus pačius savo paruošti stovyklai. Tai pirma, man atrodo, yra svarbu kalbėti su vaikais apie skirtingas smurto formas, apie tinkamą arba netinkamą elgesį su jais, kas yra patyčios, kaip, nežinau, koks elgesys gali žeisti vaiką, kas yra, nežinau, kaip pavyzdys, kas gali liesti, negali liesti vaiko, būtina apibrėžti vaikui jo kūną, kalbėseną, kas gali žeisti vaiką. Nežinau, tikrai yra nemažai, dabar matome, ne tik fizinio smurto tarp vaikų, ypatingai mokyklose, bet ir psichologinio smurto. Tad labai svarbu vaikam
padrasinti juos, padėti atskirti ir, aišku, padrasinti vaikus kreiptis į šalia esantį suaugusį, jeigu gali iš karto informuoti jūs apie netinkamą elgesį, nežinau, liečiant, įžeidinėjant, ar tyčiantis iš vaiko ir panašiai. Tad tėvelius kviečiu būti atidžiais, skirti dėmesį su vaikais pokalbį, parenkant stovyklą, skiriant dėmesį, lygiai taip pat kontaktuojant su stovykla, užduodant visus svarbius klausimus, kuriuos norint išsiaiškinti ir, aišku, išleidžiant saugiai kontaktuoti su vaikais esant stovykloje, kad vasara tikrai neapkarstų, nesugadintų, o liktų tik gražiausi prisiminimai. Ačiū. Tai Aušra, perduosiu jums žodį. Į ką dar svarbu atkreipti dėmesį? Na, čia Ilma jau užsiminė, kad yra labai svarbu parinkti vaikus, tinkamą vaikų stovyklą. Ir tikrai stovykla turėtų atitikti vaiko gebėjimus, vaiko raidos tarpsnį, jo amžių, jo interesus, šeimos vertybės ir panašius dalykus. Jeigu taip galėčiau apibendrinti, tai yra labai svarbu parinkti stovyklą konkrečiam vaikui. Neapskritai penktokui ar devintokui, neapskritai trečiokui, neapskritai berniukui ar apskritai mergaitei, bet konkrečiam jūsų vaikui, kuris yra tam tikro temperamento, turi tam tikrus įgūdžius ir gebėjimus, turi tam tikras galbūt kažkokius ypatumus ir individualumus, turi pomėgius, interesus. Tai yra labai svarbu pasikalbėti su vaikais, kartu studijuoti galimas stovyklas. Tikrai įvairūs yra kriterijai stovyklos parinkimo, tikrai ne pati brangiausia stovykla bus geriausia, kaip ir ne pati pigiausia bus blogiausia. Tai reiktų pažiūrėti, kas vyksta toje stovykloje, kokios ten yra numatytos veiklos. Jeigu, sakykime, jūsų vaikas yra drovesnis, ar mėgsta pabūti vienas, ar, nežinau, mėgsta tiesiog atsitraukti ir paskaityti knygą, tai galbūt yra svarbu pažiūrėti, ar programoje yra kažkoks visiškai laisvas laikas, ar yra kažkokios vietos toje stovykloje, kur vaikas gali atsitraukti ir pabūti ne būryje, ne visą laiką kažkokioj tai veikloj. Gali būti, kad jūsų vaikas yra labai aktyvus, ten sportiškas, tai tikrai būtų galvoti, ar yra pakankamai aktyvumo, yra pakankamai kažkokios veiklos, nėra susodinami vaikai, nežinau, ar į ratą, ar už stalų, ar į kažkokią tai meninę kūrybinę veiklą, kuri galbūt aktyviam tokiam sportiškam vaikui visiškai netiktų ir tikrai keltų daugiau erzulio ir nepasitenkinimo negu smagumo ir poilsio. Kartais tėvai galvoja, kad stovykla yra tokia vieta, kur galima kažko išmokti, ko tu nesuspėjai ten, nežinau, per metus. Pavyzdžiui, gyti kažkokių tai įgūdžių, kurių vaikas neturi. Na, sakykime, nežinau, bendravimo įgūdžių. Gali būt, kad tai yra tiesa ir tikrai, jeigu stovykla yra skirta tam bendravimo įgūdžiam ugdyti, tai koks nors drovesnis ar ten vaikas toks vienišesnis gali ten susirasti draugų, bet nebūtinai tai įvyks. Tai neturėtų būti toksai planas, mes su tėčiu nusprendėm, tu vat, neturi draugų, tai mes tave įdėsim į stovyklą ir tu ten draugų įgysi. Tai nebūtinai jisai ten įgys draugų, gali būti, kad jis dar labiau pasijaus vienišas. Tai labai svarbu su vaiku, kokio jis amžiaus bebūtų, kalbėti apie tą mūsų lūkestį, ko mes tikimės, ko jisai tikisi. Ir kartu atrasti stovyklą, kurioje vaikui tikrai būtų smagu ir galbūt būtų kažkokie tai naudingi dalykai, bet labai svarbu pasverti tuos akcentus, ko mes ieškom, kažkokio naujo mokymosi, naujų kažkokio atradimų ar tokio smagumo, poilsio ir niekas nėra nei geriau, nei blogiau. Tiesiog gali būti ir skirtingos stovyklos ir labai skirtingi vaikai ir labai skirtingi šeimų lūkesčiai. Tai turėtų būti bendras, toks bendras projektas. Kas yra labai svarbu atsižvelgti. Yra taip pat labai svarbu suprasti kažkokius vaiko, nu, turbūt tokius ypatumus. Gali būti, kad vaikas turi specialiųjų poreikių, tai tas dažniausiai jau yra žinoma, bet gali būti kažkokie charakterio ypatumai. Ar ne? Tai tuos dalykus irgi nereikia nurašyti, kad tu tiesiog ten pabūsi ir priprasi, ar tau ten, nežinau, būtinai patiks, tai nereiškia. Tai tikrai turim girdėti, kas pačiam vaikui yra neramu, kalbėti apie tai su juo. Čia mes prieš šitą spaudos konferenciją kalbėjom apie situaciją, kai vaikai skambina ir sako, man nepatinka, ką daryti tokioje situacijoje. Tai, man atrodo, yra labai svarbu išgirsti, kad vaikui nepatinka ir labai svarbu pasidomėti, galbūt atvykti ar daugiau su juo pasikalbėti, nenurašyti to, tai nieko tokio, ten, nežinau, nieko tokio, tiesiog ten išbūsi kaip nors tą savaitę,
Ir taip pat tai nereiškia, kad taip pat mes bėgam su, nežinau, švyturėliais to vaiko pasiimti, nes ten nevyko kažkas tai, kas jam. Tai turim pirmiausiai suprasti, kas ten įvyko, turim pasidomėti, kas įvyko, kas jam nepatinka. Galbūt, jeigu tai yra toksai sunkumas, kuris yra įveikiamas, nežinau, pasilgimas ar ten kažkokių savo įprastų veiklų pasilgimas, tai galima tikrai padėti vaikui išbūti tą laiką, bet gali būti, kad tikrai yra kažkoks tai ar smurto atvejis, ar vaiko teisės yra pažeistos, ar yra, na tikrai vaikui yra per sunku, mes kažko nepaskaičiavom, jis yra per mažas, pavyzdžiui, dar pasilikti su nakvynės stovykloje, gal jis yra tikrai ten, nežinau, Dar jo raida neleidžia jam užsiimti tokiomis veiklomis ir panašiais dalykais. Tai aš pritarčiau turbūt tai, ką prieš tai girdėjom ir kviešiau tėvus būti tikrai atidžiais, rūpestingais, tokiais smalsiais, užduoti visokius klausimus stovyklų vadovams, užduoti klausimus, kas su vaikais dirba, kokie yra planai, kokios čia yra idėjos toje stovykloje gyvendinamos, kad jūs labiau ir patys būtumėt pasiruošę ir galėtumėt parengti savo vaiką, ko ten tikėtis, ko nesitikėti, pavyzdžiui, kokia yra tvarka, kur gauti pagalbą. Ne? Mes kalbam, kad labai svarbu, kad vaikas paprašytų pagalbos, tai yra labai svarbu, kad tėvai ir vaikas žinotų iš anksto. Jeigu kas nors įvyksta, į ką kreiptis pagalbos. Tai čia vienas iš tokių smulkmenų, bet jos yra labai labai svarbios, nes kai kas nors atsitinka, tada mes sužinom, kad vaikas niekam nesakė, nes nežinojo, kam sakyti, telefono neturėjo. Tai vienas iš tokių klausimų, aptariant stovyklą, yra tikrai kada ir kur kreiptis pagalbos. Tai linkiu visiems labai gražios vasaros. Ačiū, Aušra. Dėkui, Ilma. Tai pantrindama Aušrai ir Ilmai, iš tikrųjų, tai noriu pasidžiaugti vis dėlto, kad Nacionalinis visuomenės sveikatos centras negauna daug skundų dėl organizuojamų stovyklų, tačiau liūdina tai, kad vis dėlto yra daugėjantis skaičius skundų pagristų dėl nesaugių sąlygų, kuriomis vaikai stovyklauja. Tai yra ir neužtikrinamas vaikams plotas, nėra maudimosi vietos tinkamai parinktos ir jos paženklintos. Iš tikrųjų, trūksta kartais net paprasčiausių, elementariausių asmens higienos priemonių. Todėl labai norėčiau paprašyti ir kreiptis į stovyklo organizatorius, kad tuo pasirūpintų. Gali kreiptis į Nacionalinį visuomenės sveikatos centrą, visada pakonsultuosime, kaip tinkamiau įrengti stovyklą, užtikrinti tuos bent jau minimalius visuomenės sveikatos saugos reikalavimus. Ir nepamiršti reikia tai, kad stovykloje turi dirbti tik sveiki darbuotojai. Jie turi išmanyti, kaip suteikti pirmąją pagalbą, turi būti pasirūpinta pirmosios pagalbos rinkiniais. Ir aišku, kreipiuosi į tėvus, kad būkit geri savo vaikams, pasidomėkit, kokia vis dėlto yra stovykla, kokia jos yra tiek vidaus, tiek išorės, tiek lauko aplinka, ar tos sąlygos jūsų vaikams yra tinkamos, ar jie neišsigas, jiems bus priimtina stovyklavimo vieta ir tiek vidaus, tiek lauko ta aplinka jiems pasirodys saugi. Ir kaip ir Ilma ir Aušra sakė, vis dėlto, jeigu vaikas prašo, klausia, būtinai su juo diskutuokite, aptarkite, pasižiūrėkite, kokia yra programa, o jeigu yra intensyvi programa, būtinai tėvai turi pasikonsultuoti ir su savo vaikų ligų gydytoju ar šeimos gydytoju, ar ta programa yra tinkama ir jeigu reikia, turi pateikti išvadą, gydytojo išvadą. Tai tie. Ačiū Jums ir paprašysim gydytojos užbaigti mūsų šitą pristatymą. Tai kokios kitos vasaros yra mūsų vaikų ne tik stovyklose, gal galima ir plačiau bendrai gamtoje ir lauke leidžiant. Tikrai svarbu pasakyti, kad vaikai tėveliai visos vasaros, beveik 3 mėnesių atostogų neturi. Vaikai nemažai laiko leidžia ir vieni, ir lauke, ir gamtoje, ir pas senelius giminaičius, ir aišku, vasaros stovyklose. Tai kokios tos mūsų vasaros ir ką daryti, kokių to saugos priemonių imtis. Ačiū labai. Iš tikrųjų, aš turbūt šiek tiek dar ir pasikartosiu, nes visi mes kalbam apie tą patį, ką tėvai turėtų pasiklausti, susižinoti prieš veždami vaiką į stovyklą arba važiuodami kažkur tai į gamtą atostogauti.
Tai aš dar tik norėčiau pridėti, kad vis dėlto reikėtų pasiklausti, kiek personalo ir kiek vaikų tenai yra. Ar tai yra 200 vaikų ir vienas juos prižiūrinti žmogus, aišku, jisai tikrai neturės galimybės visus vaikus sužiūrėti ir tada didesnė tikimybė, kad įvyks kažkokia nelaimė, susirgimai ir panašiai, ar užtektinai personalo, koks jo pasirengimas, ar yra medikas, ar yra galbūt ne medikas, galbūt žmogus, kuris yra praėjęs kursus, pasiruošęs ir gali teikti skubę pagalbą. Kitaip tariant, ar nebus taip, kad kažkur miškų glūdumoje, kur nėra ryšio, įvyksta nelaimė, niekas nemoka suteikti pirmos pagalbos. Kadangi vis dėlto apart susirgimų, kurie gal vasarą būna šiek tiek rečiau, apie traumas ir nelaimingus atsitikimus vasarą mes kalbame labai daug. Vaikų traumoms yra būdingas sezoniškumas ir būtent kažkur tai nuo balandžio pabaigos, gegužės mėnesio pradžios, iki rugsėjo, kai yra šilta, ilgos dienos, vaikai dažniausiai atostogauja, nesvarbu, kur tos atostogos būtų. Mes santaros klinikose, priėmimo skyriuje tikrai ir, manau, kitose ligoninėse jaučiame didžiulį pacientų antplūdį. Tikrai tai yra taip vadinamas traumų pikas. Ir kas gyvūna, aišku, pagrindinės tos traumos vasaros metu, tai būna patirtos su dviračiu, paspirtukų, pastaruoju metu ypač aktyvėja elektrinių paspirtukų sukeltos traumos ir kitos problemos. Na ir be abejo išlieka riedlentės, riedučiai, na, futbolas, krepšinis turbūt šiek tiek jau mažiau pastaruoju metu. Tai nežiūrint to, kad žiniasklaidoje jau ne kartą skambėjo paspirtukų tema, tai aš norėčiau priminti tėveliams, kad vis dėlto vaikai mažesni, gal daugiau važinėdami paprastų paspirtukų, jie dažniau nugriuvę nedideliu greičiu važiuodami, nusibrozdina, susimuša, prasiskelia, susižeidžia, tos traumos būna lengvesnės. Tačiau vyresni vaikai, kurie važinėja elektriniais paspirtukais, nors kartais pagal amžių jiems dar tai neturėtų būti leistina, kartais jie pažeidžia taisyklės, važinėja kelių eismo taisyklės, važinėja ne ten, kur yra leidžiama, važinėja dideliu greičiu, neatsargiai. Vis dėlto tos traumos būna gerokai sunkesnės ir pasitaikia borteliai, autoįvykiai, pasitaikia kažkokios tai duobės, važinėjimas po kelis, sukelia tikrai didžiulės ir žymiai sunkesnės traumas, tokias kaip rankų, kojų lūžimai, sunki galvos smegenų trauma, veido pažeidimai ir labai dažnai tokie vaikai patenka pas mus į priėmimo skyrių, į stacionarą, yra operuojami ir gydymas užtrunka ilgai. Kita tokia problemų grupė vasarą, trauminių problemų grupė, matau, susijusia su liepsna, ugnimi ir vandeniu. Tai čia turbūt yra visos tos stovyklos, atostogos gamtoje, sodybose ir panašiai. Tai norėčiau priminti, kad vis dėlto laužas, kas yra labai mėgstama tiek vaikų, tiek stovyklose, tiek kažkur sodybose, laužas užgesęs nereiškia, kad tie matomi pelenai, kad jie yra nebekaršti. Po jais yra rusenančios žarijos, net ir kitą dieną, ir bėgiojimas po pelenus, įlipimas į laužą labai dažnai baigėsi giliais, sunkiais, skausmingais padų nudegimais, kas ateityje palieka randus, pirmiausia, po ilgo gydymo lieka randai, lieka kažkokios tai tolimesniai gydymo gyvenimo suvaržymai. Kita problema – kepsninės, šašlykai, iešmai, tai, ką mes labai visi mėgstame daryti gamtoje ir ypač mažesni vaikai, aišku, puola, čiumpa, prisiliečia prie kepsninių, prie iešmo, nudega delniukus. Tai irgi labai pavojingi gilūs nudegimai, pasibaigiantis randais ir judesių apribotumu ateityje. Tačiau yra ir problema, su kuria susiduria vyresni vaikai. Tai norėdami įkurti ugnį, labai dažnai pilame skystį, degų skystį į
į laužą ir, na, sakysim, jeigu suaugusieji tai daro atsargiau, mažesnis vaikas, pildamas, norėdamas padėti, kartais tiesiog dėl įdomumo, kartais kad greičiau įžiebti tą ugnį, labai dažnai apsidegina veidą, rankas, krūtinę, užsidega rūbai ir tai yra didelio ploto, gilūs nudegimai, vėlgi besibaigiantis ligoninėje, ilgu ir skausmingų gydimų kartais ir su liūdnomomis tokiomis pasekmėmis. Na ir vanduo. Vanduo, kaip žinome, dauguma stovyklų yra šalia kažkokių tai vandens telkinių, šalia jūros, šalia ežero, šalia upės, tvenkinių ir panašiai. Ir norėčiau priminti tėveliams, čia yra vis dėlto didelis ir jų vaidmuo ruošiant vaikus stovyklai, kad maudytis galima tik tam skirtose vietose. Aš jau nekalbu apie tokią problemą kaip skendimas, kur yra antra pagal dažnumą vaikų mirčių priežastis dėl nelaimingų atsitikimų. Pirmoje vietoje yra šiaip traumos nelaimingi atsitikimai, antroje atsitiktinis skendimas. Aš kalbu apie šokinėjimą į vandenį. Ir maudymasi neleistinose, nežinomose, tam nepritaikytose vietose. Ten, kur yra neįrengta pakrantė, neišvalytas ežeras, įlipus į ežerą mes galime užlipti ant stiklų, šakų, kažkokių tai metalo sumestų konstrukcijų, kurias, kaip žinom, tikrai dažnai visuomenė bando išvalyti iš upių telkinių, tačiau yra įvairios akcijos, tačiau tikrai tokiose vietose maudytis nerekomenduotina, kadangi tenai susižeidžiamos pėdos, susižeidžiamos kojos, aišku, žaizdos gilios, dažnai su sausgyslių pažeidimu, nuplėšimu, nupjovimu, blogai gyjančios ir vėlgi tai yra ilgas ir sudėtingas gydimas ligoninėje. O šokinėjant į vandenį, ypač nežinomoje vietoje, nežinant, kas tenai yra, ar dugnas giliai, koks tenai gilis, nežinant, ar tenai nėra kažkokių tai kelmų, ar blokelių betono įmesta nepažįstama vieta, šokinėjant galima pažeisti kaklos lankstelius, galima pažeisti stuburą ir tai vėlgi yra pakankamai sudėtingos traumos. Taip, kad maudymasis turėtų būti tik tam pritaikytose ir įrengtose vietose. Vėlgi, dar kalbant apie nudegimus, noriu priminti apie kontaktinius nudegimus odos, gleivinių, tai yra dažniausia augalais ir jeigu stovyklaujama kažkur gamtoje, tai vienas populiariausių augalų duodantis nudegimus, tai yra invazinis Sosnovskio barštis, kuri vėlgi visuomenė įvairios organizacijos iniciatyvos stengiasi jau daug metų naikinti, tačiau jeigu pasižiūrėsime pakelėse, kažkur tai miško atskiros teritorijos, negyvenamos sodybos, yra didžiuliai plotai apaugę Sosnovskio barščiais ir tie augalai duoda tiek odos, tiek gleivinių gilius nudegimus, cheminius nudegimus ar kontaktinius nudegimus, kurių gydimas irgi, kas yra skausminga ir gydimas pakankamai yra ilgas. Tai čia tiek tokių populiariausių vasaros traumų gamtoje ir tik norėčiau priminti, kad visi žinotų, čia reikalinga ir patiem vaikam, jau vyresniem galima pasakyti, ir tėvai žinotų, ir kad būtų gerai, kad stovyklų darbuotojai žinotų tokį dalyką, kad teikiant skubę pagalbą yra trys pagrindiniai principai galiojantis visų traumų atvejais. Tai yra nuskausminimas, šaltis ir imobilizacija. Šaltis tiek sumušimų, tiek nudegimo, tiek žaizdų atvejais tinkantis, jis stabdo kraujavimą, mažina nudegimo gylį, mažina skausmą. Nuskausminimas, tai yra ibufenas, ibuprofenas, ibumetinas, paracetamolis, tabletė ar sirupas vaikams turėtų būti kiekvienoje vaistinėlėje, kiekvienoje mašinoje, kiekvienoje, na, netgi rankinėje tėvų arba stovyklos medicinos punkte ar vaistinėlėje. Na ir imobilizacija, jeigu jau kažką tai susimušėme, tai sumušta vieta, galūnė, pirštas, ta vieta turėtų būti arba
nejudriai įtvirtinta prie kažkokios lentutės ar tuo metu turimo, galbūt turimo medicininio įtvaro laikino arba tai, ką mes turime po ranka, arba bent jau padėta, pribintuota prie kūno ar padėta kažkur lygioje vietoje, kad kuo mažiau judėtų. Tai nežiūrint to, kad aš galbūt čia taip labai liūdnai, baisiai šnekėjau apie tas traumas, aš aišku linkiu, kad žmonės išgirstų tai, kas yra sakoma, įsimintų tuos pagrindinius tris pirmos pagalbos, skubios pagalbos teikimo principus ir prisimintų, kad jeigu vis tik tai skausmas nenuimamas, netgi davus vaistų, jis yra stiprus. Jeigu jūs matote galūnės deformaciją po sumušimo, jeigu yra nesustojantis kraujavimas, kurio negalime sustabdyti, jeigu įvyko nudegimas arba elektros trauma, jeigu vaikas skendo arba yra alerginė reakcija į vabzdžio įkandimą, į kažkokį tai augalo prilietimą, arba įvyko galvos trauma ir vaikas buvo praradęs sąmonę, visais tais atvejais nedelsiant reikia kreiptis į artimiausią medicinos įstaigą. Na, o Vilniaus mieste tai turbūt geriausia kreiptis į Santaros klinikas, į vaikų ligoninės priėmimo skyrių. Tai ačiū, prašau. Iš tikrųjų, neretai stovyklų organizatoriai, pranešdami asmens sveikatos priežiūros įstaigai, pamiršta tėvus informuoti, tai vat, kad nepamirštų apie susirgimus, apie nelaimės, traumas pranešti tėvams. Juos įpareigoja netgi higienos normą tai padaryti. Tai ačiū labai, tikrai apibendrinant, turbūt svarbu pasakyti, kad būkime labai atidus parengdami savo vaikams stovyklą, kalbėkime su vaikais, kad ta stovykla tikrai atlieptų vaikų lūkesčius, jų poreikius, galimybės, bendradarbiaukime su stovykla, jeigu išleidome, bendradarbiaukime, perduokime visą svarbią informaciją apie vaiko ligas, nežinau, poreikius, gal tikrai yra vaiko tokios lygos, kuri reikalingi ir papildomi vaistai, gal vaikas tikrai turi labai didelių baimę, apie kurias turi žinoti stovyklos organizatorių ir kad tikrai ta vasara būtų puiki, būtų gražus prisiminimo, netaptų, kaip Aušra sako, išgyvenimo stovykla ir nebūtų tam tikros tikrai trauminės patirtis, kurios apkartins ir liks vaikam visą ateinantį gyvenimą. Tai ačiū Jums ir gražios saugios vasaros. Tai ačiū. Dar tada kviesčiau, gal turite klausimą? Tai tada dėkoju.